jūs man davėt nuorodą, atsimena tos gavėjus RRF, dabar yra atnaujintas tas gavėjų iš RRF dalykas ir aš su visais savo pašnekovai šią savaitę bandau visus, čia yra prirašyta tokių, nežinau, vat pavyzdžiui, iš tikrųjų jie ir tai yra tiesa, Konstitucinis teismas pasakė, kad ta jų švietimo reforma, kur turėjo pristeigti tų tūkstantmečio mokyklų, kurios elitinė, greta turim elitinį sluoksnį šitos privačios mokyklos, visos tos mortos ir visa kita, tai dar jie sugalvojo valstybinių elitinių mokyklų pristeigti, kurios tūkstantmečio mokyklų. Tai šitas pastrigo ir Seime 4 kartus balsavo, nepraeina šitas dalykas. Tačiau, 1 111 000 skirta tūkstantmečio mokyklų akademijai iš RRF. Eina pinigučiai. Arba, pavyzdžiui... Jis lūšnė šitai knygai žmonos, jo? Ne, čia jau ne. Ten, ten... Ne, nu aš tik jokauju. Tokio lygio projektai. Nu. Taip. Ten, kur priima ten ir išleidžia. Taip. Kur 17 milijonų. Išleista ir nežinia, kaip ten buvo jie suvaldyti. Nebloga suma 17 milijonų. Žinote, kiek aš gaudavau už studiją švietimo vat, 2001 metais Lietuvos švietimo įstatymo ten finansinę dalį tvarkiau ir viskas. Tai, nu, ten... 12 tūkstančių litų, tai kiek čia buvo? 3 tūkstančiai eurų. Taip. Tai čia už pusę metų darbo. Na, dabar kainos... Nu jo, 13 milijonų, aš supratau. Kurie ateina dabar... Yra 13 milijonų. Bet jūs nepateksit. Todėl, kad ten yra priimama slušniai, slušnio žmona, ten dar kažką, tai ten priėmimas yra pagal partinį sąrašą. Tai žiūrėkit, dabar pameistrystė nauja galimybė man. Toksai projektas su šauktuku. 19 milijonų. Kas čia bus? Kur čia tas sudys? Čia tas pameistriai, čia reiškia, kad tiem pramonininkam, aš netaip suprantu, pramonininkam mokės pinigus už tai, kad priimtų jaunimą dirbti, apmokytų juos. Tai dar jiems mažai. O tai aš jau Nulevičiaus visą laiką pravažiuoju pro tą bot grupę ir prisimenu, mėginu prisiminti, kiek milijonų gavo darmai, kad pasistatytų daiktą. Ne? Aš ir dabar nenoriu jų įžeidinėti pramoninkų. Aš labai gerbiu Lietuvos pramoninkus, nes pramonę mes ir taip baigiam sužlugdyti. Taip. Bet aš noriu pasakyti, kad jie gerbtų Lietuvą. Viskas. Nu, jie gerbė savo, nežinau, ką jie gerbė, bet tikrai va šitoj vietoj, kur pasako, kad atlyginimo augimas naikina konkurencingumą, tai čia yra spjūvis visiems kad nenaikintų, reikia sutvarkyti logistiką, tiekimą, valdymą. Ne, nu tai čia yra efektyvumą, čia yra nu, mokslas, aš studentus mokindavau, kaip tai padaryti, ką įmonėje reikia visų pirma žiūrėti. Čia yra nu, paprastas nu, managemento valdymo kursas, aš dėstytavau jį ir visiems studentam ir visi išmokdavo ir padarydavo ir jokių problemų nėra. Taip, kad jeigu pramoninkai nemoka, aš apgailestauju, jeigu susiorganizuoja savo ir darosi kursus. Man atrodo, visi smegenys išvažiavo kartu su tais 200 000 arba iš principo atranka į tuos, kurie daro sprendimus, yra neigiama ir niekada nepaim žmonių, kurie čia yra ir gali patarti. Tai dar yra problema. Per tą laiką galėjau jums paskambinti ir pasakyti, ateikite Margaritą, padėkite mums susitvarkyti. Ne, aš tikrai ne čia viską, ką aš sakau, aš tik noriu pabrėžti, kad aš Lietuvoje tikrai nieko daryti nedarau ir tikrai jau nenoriu daryti. Aš šitą viską jau dariau, antrą kartą gyvenime į tą patį vandenį neįbrisi, yra jauna karta. Pirmin, dirbkite, mokykitės. Bet jiems vadovauti nėra kam. Nu, yra kam vadovauti, aš jiems vardinau ir senus specialistus, kuriuos aš žinau, kurie gali ateiti ir ten jiems nevadovauti, o patarti, padėti, tik tai reikia norėti. Čia tikrai nėra problema. Lietuva, nu, nedingo ta visa Lietuva dar. Yra kitas dalykas su tom paskolom, kurį aš norėjau pasakyti. Tai yra, kad tos 1,7 paskolos milijardo turi būti skirta vėlgi švietimui, sveikatos apsaugai. Tai yra, ten yra procentai nustatyti. Kiek skaitmenizacija, kiek ten švietimui, jaunimui, kiek ten yra. Yra nustatyti procentai tame plane. Dabar jie nori tas paskolas, skaistė jau nori atiduoti pramoninkams paskolom. Tai kai vakar ponas Bakas jūsų laidoje pasakė, kad paskui ateinama pas tos pramoninkus, kurie gavo paskolą ir prašo remti rinkimų kompaniją, tai man tada aišku, kodėl mokyklom pinigų neliko.
Tai logika yra šitame visame. Čia jie yra pastrigę. Bet jie negali šito daryti. Tai vėlgi o čia yra sisteminė korupcija. Nu, aš nežinau, dvi vyriausybės tą mokslininkų grupės tą planą svarstė. Dvi vyriausybės įtvirtino, vis koregavo. Dabar neseniai vėl naujus koregavimus nuvežė į Briuselį. Nu, tai jau pradėkit daryti. Nu, pradėkit. Ja, galėtų pradėti. Tarpydavo, aš apie jūsų beklausydama radau. Užimtumo tarnybą, ne? Ta, kuri turėtų pasirūpinti, kad žmonės, kurių paklausių profesijų žmonės į paklausias profesijas nukreipti tos 100 000 bedarbių. Tai jie dabar gaus 7 milijonus su vadėgėlė. Užimtumo tarnybos skaitmeninė transformacija. Nu, matytus be, kai šitą su jais mobiliais telefonais kontekstos. Gal tikrai iPhone'ą pripirksus be, kam. Nu, ne. Gali būti. Ne, viena, ką reikia padaryti. Prie mes dažnai, dabar jau pastaruoju metu prieina žmonės gatvėse, aš noriu pasakyti, kad dėl to 3-ojo amžiaus universiteto, kad pas mūsų ta skaitmenizacija didžiausias problemos yra vyresnio amžiaus žmonėm. Jaunimas tai išmoksta iš draugų, iš socialinių tinklų, o vyresnio amžiaus žmonės nelabai moka ir jie ten neužpildo tų paraiškų, negauna. Nu, vienu žodžiu, turi daug problemų. Dėl to tas 3-ojo amžiaus universitetas yra labai svarbus. Kažkodėl tai jam nerandama finansavimą. Nu, nu kokia čia suma tai užimtumo tarnybai? Nu, tai 7 milijonai. 7 milijonai 110 tūkstančių. Nu, tai vieną milijoną duokite 3-ojo amžiaus universitetui, išmokys visus pensininkus ir vyresnio amžiaus žmonės naudoti skaitmeniniam technologijom ir visom ir sodrai, ir ligonių kasai, ir užimtumo tarnybai visiems bus lengviau dirbti. Todėl, kad bus, nu kas žmonės, iš to, kad tu turi kompiuterį, jeigu nieks prie jo prisijungti nemoka. Todėl, kad bus žmonės, klientai mokės. Tai tas skaitmenizavimą netaip supranta, jį turi suprasti, kad abi pusės turi būti išmokytos. Ne, jie vartotojų mokymui jie nesidomi. Nu, bet tai kitai, jeigu kaip, tu nemoki, kas, tai kas yra skaitmenizacija? Skaitmenizacija yra dvi pusės. Tai yra vienas, kuris tą programą sukuria ir paleidžia, ir kitas, kuris prie jos turi prisijungti, jeigu bus sukurtas programas, prie kurių nieks neprisijungs. Nu, atleiskite. Ką gali tai būti? Visko nu, tai gali būti Lietuvoje yra nu, tai, metodų. Rūtai, mes dabar sutarėm, kad yra tam pinigų. Nereikia to 3-ojo amžiaus tą universitetą vaikyti. Yra pinigų. Yra tikriausiai suras kokio ten irgi išėjusi pensija IT specialistų. Ir jie jiems paskaitys paskaitą. Ir žmonės išmoks, ir žmonės tos psichologinės įtampos nuslūks. Ir valstybiniam įstaigom bus geriau, nes viskas vyks greičiau ir efektyviau. Nu. Ne, tai man atrodo, ne čia yra svarbiausias tikslas va šituose visuose, kaip paskaitai tą abrakadabrą, tai įsisavinti pinigus. Jinai, aš visą laiką painioju visas tas damas, kurios viršuje. Šimonytė, jinai sakė, problema ta, kad pinigų yra per daug ir jie nespėja apriepti visko. Dėl to pinigų, dėl to algų negauna žmonės ir pakelimų nėra. Tai jie neapriepia to srauto viso.